jaunų žmonių veidai, žvelgiantys į mus iš pageltusių, delne telpančių fotografijų. Nebylus istorijos liudininkai, sesės ir broliai, dukros ir sūnus. Nuotrauka artimiesiems ir linkėjimai ateities kartoms. Tik gerai įsižiūrėkite ir prisiminkite mūsų šūkį. Atiduok tėviniai, ką privalai. Po kelerių metų, mėnesių ar net savaičių jie visi buvo negyvi. Išniekinti jų kūnai, suguldyti miestelio aikštėse. Po to sumesti į pakelės griovius, pelkes ir šulinius. Metais KGB majoras Blochas pranešė savo valdžiai apie užbaigtą darbą. 6 nuotraukų albumai skirti pergaliai prieš ginkluotas buržuazinių nacionalistų gaujas. Jie buvo rasti KGB rūmuose ir mes sprendžiam tai, kad tiesiog ta medžiaga buvo renkama prie kažkokios tai bylos, kiekviena iš partizanų apygardų arba partizanų vadovybei. Skirta medžiaga. Kaip matote, čia suklijuota ir partizanų, ir grupių, ir pavienių partizanų fotografijos. Užrašai kaip tik prie šitų fotografijų yra užrašyta, kas yra nupaveiksluota šitose fotografijose. Tai šie albumai yra sudaryti pačių saugumiečių. 1950 metais kova nesibaigė. KGB rūmuose siuvamos naujos bylos. Tardytojai teberaito skaičius ant dar nematytų laisvės kovotojų nuotraukų. Paėmus, tarkim, bunkerį ar sužeistą sąmonės netekusi partizaną gyvą, dažniausiai būdavo randama ir fotografijų. Ir tardymo metu dažniausiai vieni iš pirmųjų tardymų būdavo nuotraukų identifikacija. Kas yra tose fotografijose pavaizduota? Ir tardymo protokolų yra labai įvairių. Vieni asmenys neprisipažįsta, tvirtina, kad nepažįsta nieko esančiose fotografijose. Aišku, tuo atveju, jeigu jų pačių nėra nufotografuotų tame tarpe. Jeigu jau asmo pats yra tame tarpe nufotografuotas, jam pakankamai, įsivaizduokit, buvo sunku išsisukti, kad jisai tos kompanijos, su kuriais yra užfiksuotas, nepažįsta. Ir kai kurie, tarkim, tardymų protokolai yra labai detalūs. Matyt, vis tik tai naudojant fizinio poveikio priemonės, tai reiškia kankinimus, mušimus, buvę partizanai labai detaliai išvardina, kas tose fotografijose yra. Pasako ne tik vardą pavardę, bet pasako ir iš kur tas žmogus kilęs, kokias jisai užima pareigas partizaniniai struktūroje ir taip toliau. Pavyzdžiui, galima iliustruoti puikiausiai Prano Trijonio tardymo protokolais, kuris buvo Kęstučio apygardos Šalnos rajono vadas. Ir labai itin, ko gero, kiek man teko dirbti su baudžiamosiomis bylomis, tai ko gero pats detaliausias išvardinimas nuotraukose užfiksuotų asmenų. Tai daugiausiai, ką dirbdavo saugumo fotografai, tai jie fotografuodavo žuvusius partizanus. Kadangi žuvusius partizanus taip pat reikėjo įvardinti ir būti tikriems, kad šis asmuo tarybų valdžiai bėdos ir rūpesčių nebekels. Dėl to partizanai, kurie būdavo suguldyti nukauti partizanai miestelių aikštėse, jie visi būdavo nufotografuojami ir nufotografuojami gana stambiu planu, buvo nufotografuojami veidai ir asmenys būdavo verčiami juos atpažinti. Dėl to praktiškai kiekvienoje byloje irgi yra žuvusių partizanų fotografijos. Kitas dalykas yra operatyvinio saugumo bylos, kur buvo tik tai ruošiamasi likviduoti partizanų būrį. Tam būdavo pasitelkiamos visos įmanomos priemonės. Dažniausiai buvo pasitelkiami agentų smogikų būriai, kurie taip pat turėjo su savim turėti visą reikiamą kiekį partizanams būdingų daiktų, kad tikri partizanai patikėtų jais.
Dėl to būdavo ir fotografuojami, jie lygiai taip pat fotografuojami, o jeigu norint dar labiau įtikinti, buvo daromi fotomontažai. Ko gero labiausiai žinomas KGB partizanų fotografijų falsifikatas yra desantininkų grupės ir Tauro apygardos vadovybės fotografijos falsifikatas. Kaip žinome, 50 metais nusileido desantininkų grupė vadovaujama Juozo Lukšos Skirmanto kartu su Trumpiu ir Širviu Lukša, Viktoras Vitkauskas, naujokas Kietis, desantininkas Trumpys ir desantininkas Širvys. Tai yra tikra originali fotografija. Ir po to mes matome saugumiečių darytą falsifikatą, kur Vitkauskas pakeistas į agentą, Vitkausko veidas pakeistas į smogiko veidą ir Trumpio veidas pakeistas taip pat į žinomą agento smogiko veidą. Arba, tarkim, yra kitas atvejis iš Kestučio apygardos, originalios fotografijos ir iš jų padarytas montažas. Turime dvi Kestučio apygardos partizanų fotografijos nuotraukas. Šitoje fotografijoje įamžinti paskutinieji Kestučio apygardos partizanai žuvė 59 metais. Ir turime kitą fotografiją, kur taip pat įamžinti du partizanai. Ir po to mes turime trečią fotografiją, kur matome, kad vat šitos pirmosios fotografijos pagrindu yra išlikę šie trys asmenys. Vienas asmuo yra įmontuotas štai iš šitos fotografijos įdėtas čia. Dar vienas asmuo ir išbražytas užrašas LKS 1957 metai. Manoma, kad tai yra būtent šituose rūmuose gimęs fotomontažas kokiais 56-57 metais. Neaišku, kokiais tikslais, bet matyt, kad tikslai buvo tie patys. Tai yra agentų smogikų infiltracija į partizanų gretas. Šiandien vietoje, kur ašaromis ir krauju buvo rašoma mūsų šalies istorija, įsikūręs genocido aukų muziejus. Jo fonduose saugoma neįkainojama žiauriausio 20-ojo amžiaus Lietuvos istorijos tarpsnių medžiaga. Mes esame popieriaus saugykloje, kurioje yra saugomi muziejuje įvairių rinkinių dokumentai ir fotografijos. Štai šitose spintose mes saugome fotografijas. Štai prieš jūs partizanų rinkinio fotografijos, tai pavienės fotografijos, kurios buvo rastos šitose rūmuose, kiekvienoje štai iš dėžučių. Jos yra sudėtos. Įvairių, kaip matote, formatų, kadangi kiekvieno dydžio fotografija yra skirtingai saugoma atskiroje dėžutėje. Šitose spintose saugoma visų muziejaus rinkinių fotografijos. Susitinka prie ežero ryšnikė, aš kiek supratau, taip. Mergina ir sako taip ir taip, kad nuotraukų nori nepadaryti. Nu, sakau, bandam eiti. Nueinam ir tada aš randu. Tada buvo dar daugiau partizanų jau. Tuo meto sąlygomis partizanai vengdavo fotografuotis, kadangi bijojo, kad fotografijos nepakliūtų į priešo rankas. Ir faktiškai nuo 1944 iki 1946 metų tokių fotografijų yra labai reta. Ir tik tai nuo 1946 metų, kuomet pradėta laikytis griežtos konspiracijos, partizanai pradėjo fotografuotis. Ir tose fotografijose atsispindėjo beveik visas partizanų gyvenimas. Baimės jausmo neturėjau. Reiškia, tik tai atrodo, tik imk į pirmin. Va tokia buvo nuostata. Na ir nuotraukas tada. Būdo dar glenco būdo dedam kartais.
Bet kad reiškia gražiau da atrodytų popierė, kokybiška irgi nebūdavo dar. Jeigu kur tamsesnės nuotraukos, nu žodžiu, reguliuodavai tą apšvietimą. Reiškia, nu ir pasidarydavai nuotraukų ir kai daug nuotraukų, vykdavo kiekvienam mažiausia. Dargi plius jų merginom reikia nuotraukų šitų. Mažos, pageltusios nuotraukos nukelia mus į tuos laikus. Dažnai tai būna vienintelis istorijos šaltinis, neįkainojama informacija, kurią reikia tik mokėti perskaityti. Muziejaus ginkluoto sovietinio pasipriešinimo fotografijų rinkinyje arba kitai partizanų rinkinyje mes saugome virš 5000 fotografijų. Didžioji jų dalis buvo rasta šituose buvusiuose sovietinio saugumo rūmuose. Yra pavienės partizanų fotografijos, ant daugumos fotografijų yra surašyti numeriai, tai yra bandyta identifikuoti čia, nufotografuoti partizanai ir kitose pusėse buvo užrašomi, saugumiečių užrašomi partizanų arba pavardės, arba slapyvardžiai. Ant kai kurių fotografijų dar pažymėta, kad žuvęs arba paieškomas. Patenka fotografija į rankas. Fotografija yra ginkluoti žmonės. Pirmiausia, ką mes galim įvardinti, ar tai yra reguliariosios kariuomenės kažkokie tai daliniai, ar tai yra partizanai. Ir kai yra jau patirtis, dėl to nekyla jokių identifikacinių problemų. Mes praktiškai iš karto galime pasakyti, kad tai yra partizanai. Ženkliukai, portupėjos, žironai, kepurė, kokardos, visa tai mums suteikia tą informaciją, kad galima būtų įvardinti tam tikrą asmenį fotografijoje. Yra dideli skirtumai, tarkim, tarp Lietuvos regionų, jau kalbant apie aprangą, apie partizano aprangą. Ir sakyčiau, kad netgi galima įvardinti ir madas šiokias tokias vyravusias tarp atskirų regionų partizanų. Jeigu kalbėti apie aukštaičius, tai aukštaičiai mėgo nešioti tokius pusiau civilius, pusiau karinius drabužius. Ir jeigu būdavo paprasti švarkai, tai dažniausiai ant švarkų būdavo prisiuvami rankovių antsiuvai. Kelnės galėjo būti kariškos, viršutinė dalis civilė, įvairios modifikacijos to dalyko. Plius aukštaičiai mėgo nešioti ilgus plaukus. Nuo pat pradžių partizaninio pasipriešinimo iki pat galo, tarkim, kalbant apie paskutinį partizaną kraujelį, kuris nešiojo ilgus plaukus iki alkūnių. Tokios mados tendencijos, pavadinkim, tarp aukštaitijos partizanų. Jeigu kalbėti apie Žemaitiją, tai man pradėjus dirbti buvo labai keista matyti labai daug žemaičių partizanų vilkinčių rusiškas uniformas. Ir ne tai, kad detalės, kaip pačios uniformos iš rusiškos ekipiruotės, bet ir tiesiog kepurės su žvaigždutėmis, antpečiai rusiški, netgi medaliai rusiški, tarkim, už Berlyno paėmimą kažkoks tai medalis. Iš pradžių buvo keista, kodėl taip, bet paskui aiškinantis paaiškėdavo, kad dažniausiai tai būdavo pakankamai jauni žmonės pabėgę iš sovietų kariuomenės ir matyt, kadangi buvo sudėtingas laikas apsirengti taip, kaip nori, tas karinės uniformas ir nešiodavo. Tai va, Žemaitijoje tiesiog kitą kartą gali net susimaišyti, kas tai per asmenis. Bet paaiškėjo, kad tai yra partizanai. Tai va, nuotraukos tai iliustruoja labai aiškiai, labai matosi. Kai matai, kad žmonės pilnai nešioja smetoninės karinės uniformos detalės, tai praktiškai gali daryti išvadą netgi nežinodamas, kas jie tokie, bet galima daryti išvadą, kad tai yra arba Tauro, arba Kęstučio prisikėlimo apygardos partizanai, kur ta uniforma būdavo labiausiai atitinkanti tą karinį
lietuviškos uniformos modelį. Mes saugome ypatingai vertingą Adolfo Ramanausko Vanago surinktą albumą. Štai paskutinėme lape matome įrašą jo ranką. Šias nuotraukas gavau atminčiai keliaudamas, vizituodamas Tauro apygardoje veikiančius organizacinius vienetus 1950 metai. Adolfas Ramanauskas Vanagas iš tiesų didelę reikšmę kreipė į tai, kad partizanų fotografijos išliktų ateičiai. 1944-46 metų fotografijų yra itin nedaug, tai šitas albumas yra būtent ir labai unikalus tuo, kad jame yra sudėtos ankstyvosios partizanų fotografijos. Šiuo atveju tai Tauro apygardos fotografijos. Štai iš įrašo galime skaityti. Tai Tauro apygardos štabo steigiamasis susirinkimas. 1945 metai. Tauro apygardos štabo pareigūnų priesaika. Vaišės. Tauro apygardos pareigūnai laisvalaikio metu pietauja. Fotografijose ir partizanų bunkerio rengimo akimirkos. Ir poilsis, vėlgi matome, partizanai sėdi prie stalo, pietauja. Partizanų mokomosios kuopos apmokymai, štai čia ir užrašyta. Mokomosios kuopos, pirmosios laidos kovotojų dalis, pamokos metu. Tai, kad partizanai visada privalėjo išlikti gero stovio, sveikatos, štai mes matome fotografiją įklijuotą ir partizanų mankštos akimirką. Ir be abejo, apdovanojama, štai irgi tokia labai reta fotografija ir prierašas, mokomosios kuopos baigimo pažymėjimai ir mokomąją kuopą pirmaisiais baigusiems apdovanojimai rinktinės kovotojai Taurui ir Vytauto rinktinės kovotojai Oželiu įteiktos dovanos laikrodžiai. Tai mes matome. Norėčiau sugrįžti į paskutinį puslapį ir paskaityti dar vieną Adolfo Ramanausko Vanago įrašą. Esu surinkęs kitam albumui Dainavos apygardos partizanų nuotraukos, kurios bus patalpintos kitame archyve. Deja, ar egzistuoja toks fotografijų albumas? O jeigu jis egzistuoja, kur jis, kas saugo, o gal jo šiesų nėra, bet mes džiaugiamės tuo, kad bent jau Tauro apygardos partizanų albumas yra saugomas mūsų muziejuje. Archyvai visą laiką pasipildo naujomis fotografijomis, senomis naujomis fotografijomis, iš kur jos atsiranda. Tai yra, dažniausiai yra iš privačių archyvų. Iš privačių archyvų, nes žmonės ilgus sovietinės okupacijos metus slėpė tas fotografijas, žinodami, kad gali turėti labai daug nemalonumų, jeigu jos bus atrastos, paviešintos ir kažkaip tai žinia apie tai pasieks tam tikrus organus. Ir dar atgimimo laikais irgi daug žmonių nepristatė jų, tarkim, nepristatė į muziejus, nesupažindino visuomenę su jomis, o laikas nuo laiko jie tiesiog atėjus, matyti tam tikrą momentui ar samoningumo momentui, ar šiaip, čia labai asmeniška ir subjektyvų yra. Žmonės kartas nuo karto atneša vis pluoštus, išsaugotų, išslėptų fotografijų į muziejų, į kitus muziejus, nebūtinai mūsų muziejų, tiesiog specialistams jos patenka į rankas tos fotografijos.
kita dalis dar yra atrandama. Ar tai žiūrėkit, ar greunant kokį seną daržinę ar seną namą, yra atrandama gerai paslėpti archyvai. Ir partizanų spauda, ir partizanų dokumentai, ir tame tarpe dažniausiai būna ir pluoštas nuotraukų. Tarkim, vienas iš atvejų galima paminėti, Kaune Marvelės gatvėje buvo greunamas namas ir buvo nemaža papkė dokumentų, spaudos ir fotografijų įmūryta tiesiog po palangę, kur jinai sausai ir saugiai išsilaikė virš 60 metų. Gerai, kad žmonės, kurie atranda jas, susivokia, kas tai yra ir po to jos patenka į tinkamas rankas. Nes kai kas gali atrasti ir išmest tiesiog, maža kur gali tai nukeliauti. Ačiū Dievui, kad dažniausiai patenka ten, kur reikia. 2008 metais mes gavome iš Onos Krivienės jos brolių Dainavos apygardos partizanų Juozo ir Julijos Makaraičių originalias fotografijas. Tai tikrai tokios fotografijos, kurias mes matėme pirmą kartą, jos visos yra originalios ir mes esame labai dėkingi poniai Onai Krivienei. Jis pagalvojo, kad muziejus išsaugos tas fotografijas ateities kartoms ir jis vis dėlto apsisprendė ir padovanojo mums savo brolių fotografijas. Taip pat esame gavę fotografijas iš Alvydo Semaškos, Žemaičių apygardos vado Jono Semaškos sūnaus. Tai, na, neoriginalios, tai fotografijų kopijos, tačiau mes vis tiek labai džiaugiamės, kad gerbiamas Semaška padovanojo muziejui tarpukario laikotarpio savo tėvo Jono Semaškos fotografijų. Praėjusiais metais Irena Misiūnienė ir Aušra Marija Vilkienė, Jono Žemaičio krikšto duktė, dovanojo muziejui originalias Žemaičių šeimos fotografijas. Apgailestauju, kad negaliu išvardinti pavardžių visų tų, kurie per tuos visus metus dovanojo genocido aukų muziejui labai brangias jiems fotografijas. Galiu tik tai pasakyti jiems ačiū ir norėčiau paprašyti, jeigu kas nors dar tebe saugote ir bijote išsiskirti su tom originaliom menančiam praeitį, jūsų tėvų praeitį ar jūsų pačių fotografijom. Vis dėlto prašau labai jūsų ateiti į mūsų muziejų, atnešti nors kopijoms pagaminti arba padovanoti muziejui tas fotografijas, kadangi iš tiesų geriausia, kad tas unikalus paveldas, originalios fotografijos būtų saugomos vienoje vietoje ir būtų naudojamos ir įvairiose rengiamose parodose ir leidybos įvairiuose leidiniuose, kadangi tikrai muziejus yra ta vieta, kur šios fotografijos turėtų likti.